Sveiki, džiaugiamės, kad stebite Seimo televizijos diskusijas ir esate pasirengę kartu su laidos dalyviais čia kitoje erdvėje Nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos televizijos studijoje. Kitų žvilgsnių, žmogiškų, aiškių pažvelgti į mums visiems svarbius klausimus. Vienas iš jų kitų metų biudžetas, kurio projektą šiuo metu Seimas ir svarsto. Finansų ministerijos teigimu, finansavimas kultūros sričiai kitais metais auga per 40 milijonų eurų. Iš jų per 30 milijonų Europos Sąjungos lėšos, 9,5 milijonų papildomai kultūros srities įstaigoms darbo užmokesčių didinti. Kiek šie pinigai pagerins kultūros ir meno žmonių padėtį, kalbamės su mūsų svečiais. Studijoje Lietuvos Respublikos Seimo kultūros komiteto pirmininko pavaduotoja Raminta Popovienė, Lietuvos socialdemokratų partijos frakcija, komiteto narys Robertas Šarknickas, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcija, Seimo švietimo ir mokslo komiteto pirmininko pavaduotojas profesorius Vytautas Juozapaitis, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcija. Pagal 2017 metų Eurostat duomenis, Lietuvoje kultūros ir meno darbuotojų vidutinis darbo užmokestis buvo 736 eurai, neatskaičius mokesčių. Švietimo srities darbuotojų 880 eurų. Vyriausybė savo programoje įsipareigojusi sulyginti šių sričių darbuotojų atlyginimus. Skirtumas dabar yra 144 eurai. Gerbiamas Šarknickai, kiek realūs tokie planai jūsų nuomonė? Na, visų pirma, į biudžetą pradeda didėti, eiti pinigai iš įvairių įvykusių, esamų dar reformų, nes, kaip žinia, būtent miškų urėdijos, kelių direkcijos ir taip toliau sustojo plaukti tam tikri pinigai, kurie plaukdavo ne į tą pusę. Ir štai atsiranda papildomi pinigai ir galimybė nukreipti kryptį ten, kur seniai to laukia ir kultūros laukas, švietimo laukas. Na ir tikimės, kad šitie dalykai bus įgyvendinami. Gerbiama Popovienė, dėl kultūros darbuotojų atlyginimo didinimo pasirašytas yra memorandumas su savivaldybių merais, kad savivaldybės prisidės tiesiog prie atlyginimų didinimo, 19 eurų skirs vyriausybė ir dar 19 savivaldybės. Ir kartu su numatytomis ir kitomis priemonėmis, kaip aiškina Finansų ministerija, tai reiškia pareiginės algos didinimas, mokestinės priemonės ir susidaro suma, kad iš viso kultūros ir meno darbuotojams darbo užmokestis didės 120 eurų. Taip, tai pakankama suma, ar tikrai ir savivaldybės turės iš ko padidinti tos atlyginimus? Tai prieš tai aš tikrai dar norėčiau pasakyti, kad mes esam su Robertu kolega ir prieš tai buvo kolega Vytautas kultūros komiteto nariais. Kultūros komiteto atskiro, kuris svarsto daugelį klausimų, problemų susijusių su kultūros įstaigų finansavimu, darbo užmokesčio ir kitais klausimais, nes prieš tai buvo švietimo ir mokslo ir kultūros komitetas. Ir šiandien dienai tas yra gal ir gerai, nes daugelis asociacijų, bendruomenių, kultūros darbuotojų ir kitų kultūros lauko žmonių gali kreiptis į mus su įvairiausiomis problemomis, savo pasiūlymais. Bet šiandien sakoma, kad būtent švietimas, mokslas ir kultūra, tai yra skirtingos rytis. Bet jos turi vieną bendrą bėdą, tai mažas finansavimas. Ir šiandien mes matome, kad tas finansavimas labiausiai akcentuojamas darbo užmokestyje darbuotojams, taip kaip šiandien mes matome streikuojančius mokytojus, tai lygiai taip pat visai neseniai matėme ir streikuojančius kultūros darbuotojus ir tikrai akcentuojama, kad darbo užmokestis kultūros darbuotojų yra vienas mažiausių viešajame sektoriuje. Ir svarstydami 19 metų biudžetą, mes netgi turime ir pasiūlymą Trišalės tarybos kultūros komiteto, kuris labai aiškiai teigia, kad kultūros darbuotojams darbo užmokestis nebuvo didinimas nuo 2016 metų, nors prioritetai ir įsipareigojimai buvo kasmet proporcingai parengti programą ir kultūros darbuotojams didinti atlyginimą. Pagal Europos Sąjungos šalis mes esame irgi vieni iš paskutiniųjų pagal kultūros darbuotojų darbo užmokestį. Jūs taip pat minėjote, kad vidutinis darbo užmokestis yra neatskaičius mokesčių 773 berods, o atskaičius mokesčius yra 556. Tai ką mes galime sakyti? Galime sakyti, kad šiandien apskritai kultūros finansavimas
daugiau koncentruojasi sostinėje ir didmiesčiuose, nes čia yra didesnis kultūros įstaigų tinklas ir regionuose yra žymiai mažesnis finansavimas, beveik 60% kultūros finansavimo nusėda būtent didmiesčiuose. Ir šiandien kalbėdami apie kultūros darbuotojų darbo užmokestį, mes galim sakyti, kad tai iš tiesų yra labai mažas darbo užmokestis, nes žmonės beveik nepragyvena. Jeigu kalbėtumėm apie darbuotojus kaimuose, kultūros centruose, laisvalaikio salėse, tai mesgi netgi ten ne visur turime specialistus, kurie vadovautų chorams, kurie vadovautų folkloro ansambliams, šokių kolektyvams. Ką tai sako? Jie turi atvažiuoti iš šalia esančio didesnio miesto, tai aišku, jiems reikalingos papildomos lėšos transportui, kitiem ir gyvenamajam būstui. Ką jis gali padaryti su tokiu darbo užmokesčiu? Dėl to pasikviesti darbuotojų tikrai yra labai sunku. Lygiai tą patį galim pasakyti ir apie jaunų specialistų paiešką. Jauni žmonės šiandien išgirdę, koks yra atlyginimas, tikrai labai pasvarsto, ar gali eiti dirbti. Tai kalbėdami apie tuos pinigus, kurie numatyti biudžete, o šiandien, kaip aš ir minėjau, trišalė taryba kultūros komitete akcentavo, kad jie norėtų, kad darbo užmokestis kiltų 150 eurų kiekvienam žmogui, kuris dirba kultūros srityje. Bet kalbėdama net ir vakar, ruošdamasi laidai, aš kalbėjau su keliomis savivaldybėmis ir šiandien dienai yra ta situacija, kad daugelis net ir iš tikrųjų nežino tos informacijos, kiek iš tiesų finansuos darbo užmokestį pati ministerija, kiek turės skirti savivaldybė, šiandien dar tokios informacijos nėra. Mes žinom, kad 6,6 milijono eurų yra padidintas darbo užmokesčio fondas, iš kurių 4,7, kažkaip atsimenu tos skaičius labai gerai, yra iš ministerijos, o kita dalis 1,9, berods, jeigu nesuklidau, tai yra iš savivaldybių pagal pasirašytą memorandumą. Bet ką reiškia iš savivaldybėms skirti papildomus pinigus? Jos turi skirti ir socialiniam darbuotojam, ir kitoms sritims. Iš tiesų, kiekvienas rūpinasi savo darbuotojams ir šitoj vietoj savivaldybės tikrai, manau, tikrai neturėjo kitos išeities, nes orus atlyginimas šiems žmonėms priklauso, bet noriu akcentuoti, kad vis dėlto pagal mūsų išgirstas žinias, tai lyg berods 75 eurais turėtų didėti darbo užmokestis. Ir, bet kokiais principais, kokiais iš tikrųjų tiksliais duomenimis šiandien savivaldybės dar tikrai to neturi. Tai va čia yra, tokia didesnė problema. Ir galbūt aš jau per ilgai kalbu, bet dar įsiterpsiu dar vieną tokį akcentą šalia darbuotojų, jeigu mes kalbam apie jų problemas, tai lygiai taip pat yra neišspręsta ir kultūros darbuotojų atestacijos klausimas. Šiandien įsigaliojus naujai darbo užmokesčio skaičiavimo metodikai, antro, kaip ir priedo, žmonės už atestaciją negali gauti, kur savivaldybės vienos ir mokėdavo, kitos nemokėdavo. Tai čia iš tiesų yra labai didelė problema dėl atestacijos ir kreipėmės mes ir į ministeriją ir akcentuodavom, kad arba tą tvarką reikia panaikinti, kad nesudaryt žmonėm lūkesčių, arba kažkokį tai priimti kitą sprendimą, kad žmonės už savo kvalifikaciją, kurią jie gynėsi, galėtų gauti tam tikrą priedą ir užmokestį. Tai aš manau, kad iš tiesų turėtų būti sudaryta palaipsniui programa, kad žmonės atėję dirbti į kultūros srityje tikrai žinotų, kad šiais metais jiems bus, tarkim, 10%, kitais metais 20%, o dar kitais galbūt 5% kils darbo užmokestis. Tai to labai tikėtumėmės ir manau, kad tas turėtų įvykti. Gerbiamas Juozapaiti, jūs kartu su grupe Seimo narių iš skirtingų frakcijų esate užregistravęs profesionaliojo scenos meno įstatymo pakeitimo projektą ir atkreipėte dėmesį į kultūros ir meno žmonės, kurie dėl savo profesijos specifikos nebegali dirbti iki senatvės pensijos amžiaus ir siūlote jiems padidinti kompensaciją išmoką. Kas paskatino teikti tokius įstatymo pakeitimus? Žinote, mano rankas pateko tokia įdomi lentelė, kurioje yra skaičiai, kurie paneigia visą tai, ką jūs dabar kalbėjote. Tai yra, kad kultūros sritis jau aplenkė savo atlyginimais švietimo bendruomenę. Tiesa, nedidelė jos dalis, kalbu tik apie ministerijų aukščiausios vadovybės atlyginimus. Pavyzdžiui,
kultūros ministrės atlyginimas yra 3910 eurų, o švietimo ministrės, kuri atsakinga už 1,236 milijardo biudžetą, atlyginimas siekia tik 3343. Taigi beveik pusė, 700 eurų, reiškia, mūsų ministrė lenkia. Žinote, aš šiek tiek utriruoju, puikiai suprantate, ar ne, ir turbūt, na, turint tokias galimybes suprasti tas varganas algas, kurios, na, skaičiuojamos ten dešimtimis kartais netgi eurų, yra labai sudėtinga. Ir taip, na, pasakyti, kad 700 yra maždaug labai neblogas atlyginimas, jis yra vidutiniškas atlyginimas. Taip, jeigu mes skaičiuosime, kad ministro alga kyla proporcingai kiekvieną pusmetį, tai bendras vidurkis jis taip pat kyla ir tie, kurie nieko negauna, nu žiūrėk, ir vieną kokį nors gauno vietoj nulio, ar ne? Tai čia toks šiek tiek, aišku, ironiškas tas mano pastebėjimas, bet tai jis atspindi tą realybę, kad vis dėlto, na, nėra prioritetas, kaip buvo teigiama šitos valdančiosios daugumos ateinant į valdžią, kultūra iškelt aukščiau visko, aš turiu čia ir konkrečius tekstus, kas yra dokumentuose, ką jie buvo įsipareigoję. O jeigu kalbėtume apie tą konkretų mano pasiūlymą, tai vėlgi, na, jis turėjo būti inicijuotas ne Seimo nario kažkokio tai atskiro, ar ne, o ministerijos. Ta, kuri privalo rūpintis tai žmonėmis, kurie dėl jų objektyvių priežasčių, reiškia, negali tęsti savo darbinės veiklos, nes, na, nusidėvi kūnai, nusidėvi jų instrumentai, kojos, stygos, plaučiai ir visa kita. Taigi, dar anoj kadencijai mes šiek tiek buvom kilstelėję tą kompensacinį išmoką tiem žmonėm ir dabar, kai visi socialiniai rodikliai buvo pakelti, tai būtent tuos žmonės, tų žmonių tas pajamas skaičiuojantis rodikliai nebuvo pajudinti iš vietos. Tai yra vidutinis socialinė išmoka, ar kažkaip aš dabar neatsimenu, ten bazinė išmoka vadinosi anksčiau, dabar kitaip vadinasi. Tai aš pasiūliau bent tais dviem dydžiais ją padidinti nuo 8 iki 20, kas, na, jiems pridėtų ten keliasdešimt eurų, kas iš esmės kokybiškai nelabai pakeistų gyvenimą, bet turint omeny, kad nuo naujų metų mes turėsime brangesnį šildymą, brangesnį elektrą ir kainas parduotuvėse, galbūt tai šiek tiek amortizuos tai, ką jie praras dabar vat, per tą laiką. Ir kalbant apie tuos atlyginimo pakelimus, šimtas ten kažkiek tai tų eurų ir vėlgi mes kalbame apie geriausių atvejų, tai amortizavimo to, kas bus padidinta dėl objektyvių ekonominių priežasčių, tai yra kainų didėjimas. Ir sakyti, kad yra didinami atlyginimai, na, švelniai tariant, yra nesažininga. Todėl, kad didžioji tų pinigų, reiškia, dalis, būtent jį bus skiriama žmonėms, nepriklausomai ar jie kultūros srityje ar ne, tai visiems ar ne, dėl tos, na, sakyčiau, kritikuotinos, bet čia dabar gal ne tos laidos tema, mokesčių reformos ir mokesčių paskirstimo, vėlgi galbūt šiek tiek padidės tą skaitinę išraišką, bet mes nežinome, kokia infliacija mūsų laukia, reali infliacija, ar ne, ir tai, kad jau dabar sako, kad energetiniai ištekliai brangs mažiausiai penktadalį, tai yra 20%, tai, na, mažiausiai 20% mes turime kelti atlyginimus, kad išlygintume tą reiškia, neteisybę, o jeigu norime, kad jie gyventų dar geriau, be jokios abejonės, jiems reikia skirti papildomas lėšas. Gerbiamas Šurkniskai, kalbant apie kultūros finansavimą, galbūt reikėtų užsiminti ir apie kultūros prieinamumą, kaip viena iš priemonių yra, kuriai skirta 6 milijonai eurų, tai yra moksleivio kultūros pasas, 15 eurų kasmet kiekvienam moksleiviui, šituos eurus jis galės panaudoti teatro spektakliui pamatyti, muziejų aplankyti ar koncertą išgirsti, kino teatro lankymas čia neįeina, kaip jūs vertinate tokį projektą? Aš labai teigiamai vertinu iš tikrųjų, nes nemaža dalis vaikų, kurie gyvena socialiai remtinose šeimose, ar ne tas socialus, bet vis tiek eina į mokyklą, jie praktiškai mažai turėdavo galimybių matyti tai, kas yra mūsų Lietuvos muziejuose. Ir vat, jau teko girdėti gerų atgarsių, vaikai tiesiog tie ilgai neišeina, nes jie pirmą kartą atsidurdavo tose erdvėse. Jiems pradėjo atsirasti kažkokie įdomus dalykai, gal jie turi jau polinkį kažkokį meno žandrą, net atskleidžia tavo vidinius klodus, kas buvo ilgai užslėpta tiesiog. Tai aš manau labai geras projektas, tai praktiškai šitas projektas yra ir Italijoje veikiantis, ir
vietoj 5 paminėtas jūsų 15 eurų ir bus galima visiems lankytis. Tai labai gera žinia auginti kultūringą, mąstantį, kūrybišką žmogų. Ar teatrai vis dėlto darys nuolaidas kažkokias, tie 15 eurų tarsi spektaklių, kiek čia 3 galės gal pamatyti, ar ne? Su komerciniais teatrais yra tariamas, o su valstybinis arba savivaldybėms pavaldžioms įstaigoms vienareikšmiškai jie to nori. Ir jiems taipogi yra reikalingas žiūrovas nuo mažo užauginti didelį, kad ateitų ateityje jau su šeima. Ir sakoma, kad tie pinigai tarsi sugrįž patiems teatrams, manau, patiems muziejams. Be abejo, lankomumas automatiškai išaugo. Jeigu galima, aš drįsiu pakomentuoti tą tikrai neblogą idėją, bet na, dažnai mūsuose tos idėjos kartais, jeigu netaip realizuojamos, jos praranda tą prasmę. Be jokios abejonės, tai yra šventas dalykas. Skirti lėšas mūsų jaunai kartai. Dabar šį pusmetį yra skiriama pradinukų tam moksleivių pasui. Bet aš noriu pabrėžti ir atkreipti dėmesį, kad tai nėra biudžeto, mūsų Lietuvos Respublikos biudžeto pinigai skirti, tai yra ES struktūrinių fondų lėšos, o tai yra pateikiama kaip mūsų, reiškia, tokia, na, geroji valia. Bet mes Europos Sąjungoje gyvename. Mes gyvename Europos Sąjungoje, bet ta sistema, taip, bet tos lėšos ir tarp kitko čia akmuo ir buvusiai kadencijai, reiškia, vyriausybei, jos nebuvo pilna apimtimi, reiškia, na, įsisavintos, gal čia ne geras terminas, bet gal panaudotas. Tai žinoma, kad toks panaudojimas yra teigiamas dalykas, bet 15 eurų metams, jūs turbūt suprantate, kad tai reiškia, ką galima per metus, ar ne, arba ką galima už 15 eurų pamatyti, na, tikrai gero ir tikrai vertingo. Kitas dalykas, tai yra konkursiniai pinigai. Tai nebus, kad tu ateini ir bet kur ateini, reiškia, ir tave įleidžia už tos pinigus. Juolab, kad apie muziejus yra kalba, kad kitais metais bus apskritai uždykai leidžiami, bent jau moksleiviai buvo taip tartasi, o dabar sako, kad ir visus norinčius įleis. Vieną kartą. Aš, jeigu galima, aš pabaigsiu. Ir tai yra konkursiniai ta prasme, kad yra pateiktas, reiškia, sąrašas ir, na, pasiūla tų žmonių arba tų netgi ir privačių gali būti, ir fizinių asmenų, ar ne, kad ir na, gal mes negalim to daryti, bet žmonės kūrybingi, jie gali sukurti programą ir jie siūlo savo programą į tą banką, reiškia, to vadinamo kultūros paso, ar ne, ir vaikai renkasi. Ir va čia aš matau, na, šiokį tokį pavojų, nes vėlgi, turint omeny, kad tai yra na, valstybės pinigai ar Europos Sąjungos pinigai, tai jie neturėtų būti skirti poreikių patenkinimui, nes poreikių gali būti visokių, o tai turėtų būti labai, labai tikrai, na, iš anksto tikrai, na, patikrintų, ar ne, aukšto lygmens edukacinio, kultūrinio, meninio lygio programų finansavimui. Kad į operą vaikas nuėtų, na, ne vien tik operą. Dramos teatrą turėtų. Ne, aš kalbu. Čia jau tokie, žinot, tie dideli dalykai, pamirškim jos. Yra tikrai labai, na, tokie, sakysim, mobilus tie meno kūrėjai, kurie pasiūlo savo valandos ten ar dviejų, reiškia, kažkokią pamoką ir jie važinėja po Lietuvą. Bet jie važiuoja tik tuo atveju, jeigu juos kas nors užsako. Jeigu jų neužsako, jie sėdi ir laukia. Ta prasme, nėra jokios garantijos tiem, kurie sukūrė kažkokį tai produktą, nori jį pateikti, nes jų gali nenorėti kas nors. Aš šiek tiek papildysiu gerbiamą profesorių, yra tame nemažai tiesos ir beveik 20 metų net būna ir apsišauklių tų mėgėjų, atvažiuoja į darželius, mokyklas ir taip toliau. Bet dabar labai gerai, kad jau keletą metų yra susiformavę švietimo įstaigose administracijos mokyklų, gimnazijų tarybai ir kartu su mokiniais. Jie vertina, jie prašo atsiųsti medžiagą, žiūri kokie autoriai, ką jie net baigia ir taip toliau. Jau pradeda formuotis tas teisingas kelias neapgaudinėti žiūrovo. Pilnai pritariu. Pone Popovienė, jūs aktyviai pasisakote dėl kultūros prieinamumo negalę turintiems žmonėms. Pavyzdžiui, klausos ir regos negalę turintys žmonės, jūsų įsitikinių, neturi daug galimybių stebėti kultūros renginius net per televiziją, nėra pritaikomos programos. Tai vis dėlto kokios čia problemos lygi? Mes iš tiesų komitete diskutavome kartu su Lietuvos kurčiųjų draugija ir su regos negalę turinčių žmonių asociacija, nes jie kreipėsi į mūsų komitetą būtent dėl laidų neprieinamumo, informacijos prieinamumo klausos ir regos negalę turintiems žmonėm. Tai
dirbome šiuo klausimu, buvo sudaryta darbo grupė, man teko jai vadovauti, labai ilgai diskutavome, prieš tai pasidarėme tyrimą, kokia yra situacija Europos kitose šalyse ir kokia yra Lietuvoje. Tai Lietuvoje šiandien mes turim tokią situaciją, kad visuomeninis transliuotojas 6,3% subtitruoja visų laidų, 3,4% verčia į gestų kalbą klausos negalę turintiems žmonėms, o regos negalę turintiems žmonėms, ir daugelis klausia, o kaipgi tas informacijos prieinamumas per televiziją yra regos negalę turintiems žmonėms, mes iš viso Lietuvoje turime nulį. Mes visiškai nieko nesame padarę. Kai tuo tarpu kitose šalyse regos negalę turintiems žmonėms laidų pritaikomumas siekia iki 20%. Na, tai yra toksai kaip ir maksimumas, nes iš tiesų tai yra daugiau dokumentiniai filmai, kino filmai, tarkim, politinės laidos, debatai, na, tas, kas yra labai svarbu. Bet regos negalę turintiems žmonėm pritaikymas laidų, tai yra, tiesiog pasakysiu labai populiariai, tai yra nebilių scenų įgarsinimas. Tai reiškia, kas vyksta be garso, žmonėm, kurie turi regos negalę ar mažesnį didesnius sutrikimus, yra pasakoma žodžiu. Tai šiandien, jeigu ir žiūrovai, ir kiti žmonės norės pasižiūrėti, kaip tai yra, tai LRT mediatekoje yra studentų ir dėstytojas atliktas darbas, įgarsintas kinofilmas Gražuolė. Vienintelis. Ir tai yra universiteto studentų darbas, kuris, na, parodo, kaip tai turėtų būti. Tai mes labai ilgai diskutavome ir iš tiesų orientuodamiesi tai, kokia yra ES šalių praktika, o subtitravimo laidų yra tikrai labai didelis procentas, kitose šalyse yra 80 ir 50 ir 100%, ir mūsų kaimyninėse šalyse, ir Latvijoje, ir Estijoje yra žymiai daugiau valandų skiriama subtitravimui ir gestų kalbos vertimui. Mes iš tiesų registravome visas kultūros komitetas, tikrai labai geranoriškai atsižvelgė, kad proporcingai, kaip tai sako ES direktyva 2010 metais, kuri turėjo būti įgyvendinta, tačiau kažkaip tai pas mus dar nebuvo įgyvendinta, vat, turėtų proporcingai didinti tą informacijos prieinamumą. Tai įstatymo projektas skambėtų taip, kad iki 50% subtitravimo laiko, palaipsniui kasmet didinant po 5%, gestų kalbos iki 20% palaipsniui po 1,5 ar 2% didinant, ir regos negalę turintiems mes turėtume maksimą bent jau pasiekti 10% ir didinant kasmet po 0,5% informacijos laidų prieinamumo. Žinoma, mes kalbėjome ir su visuomeniniu transliuotoju ir diskutavome ir labai bendradarbiavome ir šiandien džiaugiamės, kad jie tikrai, na, kaip ir reaguoja į tai, nes tikrai jau jaučiam, kad ir gestų kalbos vertimo yra daugiau, mes matome ir dabar jau net panoramą verčiamą, tai tas abipusis geranoriškumas yra ir aš labai tikiuosi, kad Seimas taip pat pritars, mes tik registravome projektą, bet jis nėra pateiktas, tai vat, dėl to tai labai džiaugiamės. Paskubėkite. Paskubėsim. Nu ir komitete dar pridursiu, kad visai neseniai svarstėmės irgi ES direktyvą dėl regos negalę turinčiems žmonėms įvairių kūrinių, knygų pritaikomumo ir geresnio prieinamumo. Taip pat įgyvendinome ES direktyvą, pagal kurią nekomerciniam tikslams galima naudoti įvairių autorių kūrinius ir pritaikyti regos negalę turintiems žmonėms. Tai manau, kad na, tas prieinamumas tikrai proporcingai didės. Ta sėkmingai neblogai atlieka Šiaulių leidykla, jeigu ir būtent akliesiams daug skiria dėmesio. Kadangi kalbam apie biudžetą, matyt, vis dėlto ir finansavimo turėtų atsirasti kažkokios, tai eilutės. Čia sudėtingas klausimas. Apie bibliotekas. Bibliotekoms trūksta lėšų. Tai. Knygoms įsigyti, nors planuojama kasmet po 20% didinti šias lėšas, tačiau brangsta ir knygos, sako bibliotekininkai. Lietuvos bibliotekoms valstybė skiria 72 centus įsigyti knygų vienam žmogui. Europos Sąjungos vidurkis yra euras 22 centai. Tai ir nesame pamiršę bibliotekų, profesorių. Na ne, mes dabar esame bibliotekoje, kurią nuširdžiai dėkojame už tokį svetingumą. Iš tikrųjų, na, tai turbūt toks išskirtinis pavyzdys, kuomet biblioteka tampa nebe knygų skaitykla arba ten, kur ateini kažko tai pasiimti į rankas, bet ir tokia na, visiškai unikalia kultūrinė įstaiga, kur vyksta bendravimas, socialinis bendravimas žmonių iki tokio lygmens, kad netgi televizijos studijos ir radio įrašai čia vyksta ir taip toliau.
Žinoma, kad mažai, žinoma, tai, žinot, na, vėlgi dabar ne, tikrai negražu turbūt būtų kaip nors gėdinti tų žmonių, nuo kurių valios priklauso tie dalykai, nes paprastai knygoms neduoda pinigų tie, kurie knygų neskaito. Tai aš netikiu, kad finansų ministras neskaito knygų, bent jau specialiai literatūrai tikrai skaito, ko gero ir kultūros ministrė skaito knygas, galbūt grožinę daugiau literatūrą. Tai, kad būtų skirta bibliotekoms, na, reikia matyti ir šiek tiek platesnio požiūrio ir tos atsakomybės. Ir ne tik tais, reiškia, tuo metu, kai važinėjai per įstaigas, reiškia, kokiu nors rinkimų metu. Tai čia yra tokio, sakyčiau, bendro supratimo ir visų mūsų Lietuvos piliečių atsakomybės klausimas turbūt ir tokios bendros opinijos. Apskritai, tas požiūris į kultūrą kaip po reiškinį, jis yra tiek supaprastintas ir suprimityvintas, kad mes kultūrą dažnu atveju suprantame kaip, na, dainas, šokius ir dar kokį nors ten pasilinksminimą. Ir dar, kas mane labiausiai turbūt iš proto varo, kai pasakome, kad reikia priartinti kultūrinės paslaugas prie žmonių. Tai reiškia, kultūra, reiškia, paverčiama tokių žmonių būtinių poreikių tenkinimu, nes man paslaugos savoka susijusi su kirpykla, pavyzdžiui, su, nežinau, laidojimo namais geriausiu atveju, ar dar kokie, ten, kur tu gali pasirinkti kažkokį tai savo vieną ar kitą tos paslaugos, reiškia, teikėją. Gi kultūra yra visiškai neatsiejama nuo švietimo srities, kuri lavina žmonės, pirmiausia, mūsų vaikus, mūsų anūkus, nuo kurių tos paslaugos, kabutėse, kokybės arba tiesiog tos, na, kultūros samprato suvokimo priklauso mūsų valstybės ateitis. Tai jeigu mes neskiriame pinigų knygoms, na, mes neskiriame pinigų savo vaikų edukacijai, savo pačių edukacijai. Mes, na, bandome, reiškia, tą maistą pasitenkinti, na, tokiais vienadieniais ar trumpalaikiais internetiniais kažkokiais tai priešokiais, pamiršdami, kad vis dėlto, na, ta kultūrinė mūsų pačių bazė ir pamatas ir yra tos tikrosios vertybės, kurios yra surašytos knygose pirmiausia, iš kurių gimsta toliau ir teatro įvairiausi kūriniai, ir muzikos kūriniai, ir visa kita, ir visa kita. Kreipėsi bibliotekininkai į komitetą ir mes tam jiems pritarėm ir laukime vyriausybės išvadų, kaip sakyti, bet mes tos nuomonės, kad knyga turi turėti savo vertę ir tikrai netokia kaina, kurią jūs paminėjote. Žinot, čia yra dar vienas labai svarbus dalykas, galbūt netiesioginis, bet vėlgi, kalbant apie ministeriją ir Seimą. Taip, Seime mes visi susitarėm ir tikrai bandome, reiškia, ieškoti sąlyčio taškų, todėl kad neįmanoma kultūros žmonėm kalbėti kitaip. Bet ministerija nuo pat savo pirmos prigimtinės dienos, ji neįvykdė trijų dalykų pačių pagrindinių – kultūros politikos pagrindų įstatymo, kuriame ir būtų surašyti visi tie strateginiai dalykai, apie kuriuos mes ir kalbame – Lietuvos kultūros plėtros strategijos, išvestiniai dokumentai ir nacionalinė kultūros programa. Tai va ten ir turėtų būti sudėliota ir mes visi turėtume, na, tokį socialinį kontraktą pasirašyti tarpusavį ir nuspręsti, kiek mums reikia pinigų mums patiems savišvietai, mūsų vaikų savišvietai ar ne, ne pasilinksminimui, bet tai kultūriniai bazei įsisavinti. Ar ne, ir tada mes galėsime spręsti. O dabar, kad ir teatrų finansavimas ar dar jis kažkokiais vėlgi neaiškiais kriterijais vykdomas, niekas nežino, kodėl tiek reikia pinigų, ar jų reikia, o gal jų reikia 10 kartų daugiau, ar gal jų visai nereikia. Tai nėra sistemos ir noro gilintis į tos sistemos pagrindus. 2019 metais bus kultūros pagrindų įstatymas. Bus tikrai, jis turėjo būti 17 metų gruodžio mėnesį, mielas mano. Ne vienadienis, tai yra darbas iš tikrųjų, nes vis dėlto... Nuo to turėjo prasidėti šitos vyriausybės darbas, todėl kad jį buvo įsirašęs į savo... Tai 19 metų laukiame. O kur dar 2 metai? Kodėl neįvykdė savo programos? Aš gal tik papildysiu dėl bibliotekų, kaip ir kolega sakė, kad iš tiesų bibliotekininkų asociacija kreipėsi ir akcentuodama tuos skaičius, kad vieną knygą per metus gali perskaityti 66% žmonių. Tikrai labai gerai atsimenu. Ir kad 5% žmonių gyvenančių Lietuvoje šiandien iš vis namuose neturi knygos. Ir labai akcentavo, kad mūsų finansavimas nesiekia irgi Europos Sąjungos netgi vidurkio. Tai kodėl komitete apie tai kalbėjome ir tikrai tam reikalingam tiek, kiek reikia lėšų, kad pasiekti Europos Sąjungos vidurkį, mes tikrai 19 metais ministerija tikrai skirs kažkokią labai nedidelę dalį, tačiau komitete bent jau kalbėjom apie tai ir pareigojom ministeriją, kad sudarytų vėlgi tam tikrą planą, kad kasmet būtų didinama
ir kad galėtumėm pasiekti ES vidurkio finansavimą skirtą naujom knygom įsigyti bibliotekose. Ir prie to pačio aš gal pridėsiu, kad ir periodiniai spaudai, kur krizės laikotarpiu gal ir neišvengiamai reikėjo mažinti, nežinau, tos tikrosios politikos, atstatyti tą prieškrizinį, reiškia, finansavimą, nes paprastas kultūros literatūra ir menas net keliaudavo į kaimo namus ar bibliotekėlės ir nutrūko ta styga to kultūros nešėjo, kaip sakyti, ir mes šitoj vietoj, ko gero, visi Seime ir sutarsim, kad reikalinga atstatyti būtent tas PVM'as, kad vėl lengvata ir kad galėtų vėl žmonės skaityti tos laikraščius, nes vis dėlto tai yra ir mada, kultūra, ir užimtumas kartu žmonėms, ypač kaimo regionuose, malonu rankose laikyti ne planšetę, bet tą popierių, kurį tu gali sudvasinti net kažkuria prasme. Pabaigoje po paskutinį sakinį, ar pirmesnis kitų metų biudžetas padės pagerėjimą pajusti kultūros ir meno žmonėms? Gal ramin? Tai nežinau. Gal tikrai kalbėdami apie tai, kad trūksta finansavimo, nėra tikriausiai, kaip aš sakau, ne viską daro pinigai, viską daro žmonės, bet finansų, kad įvykdyti, gyvendinti savo tikslus irgi labai reikia. Tačiau žinoma, kad finansavimo visada trūksta ir trūks ir tai, kas yra numatyta, tikrai nepatenkins nei kultūros darbuotojų, nei kitų asociacijų, kurios kreipiasi dėl padidinimo, bet aš labai viliuosi, kad, kaip ir kolega Vytautas sakė, kad iš tiesų na, turėtų būti tam tikra strategija, kuri apimtų visas rytis, numatytų programinį finansavimą, kad žmonės jaustųsi geriau, kad jie žinotų, kas jų laukia ateityje ir na, galėtų dėlioti savo darbus ir tikslus. O kadangi metai eina į pabaigą, tai tikrai labai norėčiau padėkoti visiems kultūros žmonėms, kurie dirba, kurie skiria savo laiką, palinkėti gražių ateinančių metų, vilties, sveikatos, stiprybės ir kūrybinių idėjų. Ponas Vytu. Gerai. Žinoma, kad tik pozityviai mes turime tikėtis, kad na, išauš tą dieną pagaliau, kada nors, kai mes visi suprasime, kad patys esame savo likimo kalvį ir tik nuo mūsų priklauso, kokią mes turėsime ateitį. Taigi ir kultūros žmonės. Beje, kalbant apie kultūros darbuotojų padidinimą, atlyginimo, taip ir nutilėta ta vieta, ar kultūros įstaigų darbuotojų, ar kultūros darbuotojų, nes tai yra netapatu. Nes kartais įvyksta tokių reiškia, nesusipratimų. Tai aš tikiuosi, kad visų kultūros įstaigų, įskaitant ir profesionalaus meno, ir visą tai, kas yra sietina su kultūra. Bet aš ko noriu palinkėti? Aš noriu palinkėti mūsų vykdančiai valdžiai, tiksliau kultūros ministerijai, nuo kurios didžia dauguma ir priklauso tos valios išpildymas, pagaliau na, atsiversti 16 metų savo, reiškia, darnios Lietuvos vyriausybės programos nuostatas, kurias aš čia turiu dabar atsispausdinęs, aš jų necituosiu, bet ten yra įsipareigojimas visais tokiais strateginiais klausimais tartis su bendruomenė, tartis su asociacijom, su profesionalais, su visais tais, kurių atžvilgių bus taikomos tos reformos ar pasikeitimai. Kas yra svarbiausia ir baisiausia kultūros žmonių ir švietimo žmonių tų pačių, reiškia, gyvenime, dėl ko jie jaučia tą reiškia, tokį na, netikrumą, tai yra nežinojimas savo ateities, perspektyvos. Kai tu nežinai savo perspektyvos ir tu žinai, kad tu esi priklausomas nuo kažko, kuris tau niekada nesako, kaip bus, na, tu esi nesaugus ir tada tu nori, nenori, oponuoji, netgi nenorėdamas to daryti. Taigi, aš sakyčiau, kad pirmiausia, reikia atsisukti pagaliau į tos žmonės, be kurių pagalbos ir be kurių patarimų, na, tikrai nebus nieko padaryta, nes 2 metai parodė, kad, na, esame visiškai artėja klavietės. Mes esame visi absoliučiai atviri konstruktyviam dialogui, patarimams, pasitarimams, kad ir kritikai, kad ir atsiprašymams, bet mums reikia pradėti pagaliau kalbėtis ir tartis. Nes iki šiol yra vieno bijūno, tijūno, bizūno politika, kuri tikrai netves į tą darną, apie kurią mes čia visi skaitome dokumentuose, o gyvenime dėja nėra. Pabaigos žodis. Dėkuoju. Kaip tik prieš keltą dienų viešėjau Alytaus miesto teatre ir ten vyko tarptautinis teatro festivalis Kom Media. Ir po spektaklio
susirinkom pabendrauti su aktoriais, su kūrėjais, su kultūros darbuotojais. Ir buvo džiugu matyti, kad jaučiama parama ir susitarimas tarp kultūros ministerijos ir savivaldybės, ir jiems žymiai išaugo atlyginimai visam mieste, reiškiasi, ir yra nemaža dalis. Aš noriu palinkėti. Ir aš džiaugiuosi, kad šitas virusas gerasis plečiasi į kitas savivaldybės. Ir mes visada norim kiekvieną dieną vis kažko daugiau, daugiau. Na, žmogus toks yra su prigimtimi, jis kai gimsta, pirštai žiūri į save ir va, tą pasą kartais ne visada pavyksta atlenkti ir dalinti su kitu. Ir aš visada pagalvoju prieš istoriją, kaip tada gyveno seneliai, tie, kurie kovojo, per purvėjo, gyvybės aukojo. Ir vis tiek tas žmogus turi tam tikro godumo, kaip sakyti, tų detalių ir su jais susitvarkyti gal ne visada pavyksta ir mes kiekvieną dieną visada reikalaujame. Tiesiog aš noriu palinkėti artėjančioms šventėms, kalėdoms, na, prisiminti, pagalvoti ir žinoti, kas aš toks esu ir ar aš galiu prisidėti prie tų pačių kilnių dalykų, dalintis, o ne tik matyti kitą save pamiršus. Tai tiesiog neužmirškime dalintis kaip tas Jėzus Kristus su visais. Dėkuoju diskusijos dalyviams, dėkuoju ir žiūrovams, kviečiame po savaitės kartu su Seimo nariais ir vėl kitų žvilgsnių, labiau iš Lietuvos gyventojo pozicijos, o ne valdiškų pažvelgti į mums visiems svarbus klausimus. Sudėkime.